dengia makijas vokas su maskuokle. Užsisausinam voką su sausu highlighteriu. Jei mūsų sausintrių su paprasta sausu padaryti, tai pradėsim nuo rusvai pilkšos ir pasižymim akies arkutę ir ją ryškinam. Šiek tiek pasiėmau kažkokios gaivesnės spalvos. Šiek tiek naglai pereinam per tą pačią spalvytą. Taip sukursim švaros efektą, gražiai pereinančias spalvos. Pasižymėm kontrolinę liniją su šviesesnė pudryte, žiūrim tiesiai, apatinę vakstieną liniją ir brėžiam į viršų. Toliau imam tamsinam spalvytas, imsiu su kažką su blizgučiu, tai imsiu tamsiai rudą, šiek tiek violeto. Ir vėl dedam išorinį kamputį. Ir pereinam per visą tą liniją, kur dėjom, kad atsirastų kiti gilio. Ir pasiimam tamsesnę spalvytę, tamsiai violetinę ir ryškinam. Užsmerkiam gilio. Intensyvėja visos spalvos, tai mes jūs turim kuo stipriau išreikšti vakarinio makiežą. Toliau pašviesinam vidinį akies kamputį. Naudoju šviesą spalvytą. Šiek tiek prašviesinu. Ant tos pačios spalvos dedu šiek tiek su žiaručiu. Judamam vokui, dėsim kažką iš šešėlių turinčių savyje blizgučio, tokia kaip glam šita spalva arba auksinė šiek tiek, bet manau geriau būtų šita, lyginant su visais šešėliais, artimiausia būtų šita su pirštuku, tapšnoju judančio voko. Toliau pabrėžti vakarinį makijažą, šiek tiek dėsiu blizgučio. Bet pirmiausia, įsidėsiu šešėlių tokią bazę, kuri prilipina tiesiog šešėlį. Ypač tinka tiem, kurie turi stiprių darelių, didesnių, blizgių. Ir su pirštuku. Pravedimas, darysim juodą pravedimą. Pravedimą ryškinam su juoda spalvytė, praretušuojam patį pravedimą. Žiūrim žemyn, susidėjom blakstienas, dabar pasiėmam šviesiausią spalvytę ir dedam į vidinę akies kamputį. Ir tiesiog skaistinam tą vietą, tiesiai žiūrim, kad suteiktų gyvumą. Dabar naudosim juodą spalvytę, viršų žiūrim, paryškinsim apatinę blakstienų liniją. Toliau dedam šiek tiek spalvos su juodu ir melsvu maišytos į apatinę blakstienų liniją, tam, kad pagyvinti akį, išryškinti akis. Nežam blakstieną, žiūrim žemyn.